Kaip viskas buvo? Nuo ko prasidėjo? Kodėl? Jaunimo subkultūra, menas, muzika, sportas ir net religija. Atviri ir nuoširdus pokalbiai laidoje, o buvo taip. Sveikas atvykęs. Labą dieną. Aš dar nepasakiau, kur. Nesvarbu. Laida mūsų vadinasi, buvo taip, aš su malonumu pristatau seną bičiulį, seną pop, rock, muzikos vartoją. Galiu taip sakyti? Kestutis Jablonskis. Visaip galite sveikas. Kalbėti, kaip norite. Pats esi toks paprastas, kaip mes visada, kai bendraujam, nereikia su tavim nei tokių pozų užimti, nei labai stengtis. O galėtumėt? Galim pabandyti ir žemaitišką, bet aš prūsakan, esu prūsas, žinai, tai mano ta žemaičiavims, tai gan keists. Šiaulietiškas. Jo. Šiaulietiškas. Klausyk, pirmas mano klausimas tau ir bus, kol mes įsibėgėsim ir prisiminsim, laidojo buvo taip, visada nuo to pradedam, prisimenam, kaip viskas prasidėjo, kaip buvo. Bet vis tiek vienas klausimas toks avansu. O esi dainavęs žemaitiškai? Ar kūręs kokią dainą, pavyzdžiui? Kūręs nesu, bet dainavęs esu. Kažkieno kito. Jo, tokį mažai kiečio. Jis ten sukūrė tekstus ir man liepė parašyti muziką ir įdainuoti. Ir kaip sekėsi? Aš ten šešias dainas labai sunkiai sekėsi. Tai ką, tu nemokai? Nu, bet ten tekstus jis parašė tokį senovinį kalbą dar. Rimtai? Tai pasidėjęs pas skiemenėlį, variau, bet padariau. Nėra lengva, kai pripratęs dainuoti lietuviškai. Kur tai rodė? YouTube'is, aš jam atidėjau tas dainas, YouTube'is įkėlė kažkur. Tai ne tokios dainas, na, kaip Žvagulis ten, žinai. Nu, aš turėjau vis tiek išlaviruoti jo tekste. Jis neleido pakeis man nieko. Bet muziką aš turiu galvoti. Nu, aš muziką dariau pagal tekstą. Aš, kadangi muziką kuriu ne pagal tekstą, atvirkščiai. Aš iš pradžių darau grina melodiką tokį, žinai. O paskui jau užlipitavo tekstą. O čia... Atvirkščiai buvo. O čia dar žemaitiškai, nu, ten buvo sunku. Bet įdomu? Nu, ne įdomu. Klausyk, man tikrai žemaitis. Kad kaip yra, taip ir... Taip ne, suprantu, ir yra taip, nu, neįdomu dėl to, kad... Tu esi privestas daryti tokį kaip ne savo darbą, žinai. Toks procesas. Nu, rezultatas gavosi, ten ne, vienas gabalas, ten gal ir niekur toks, tipo himnas žemaičių, žinai. Nu, jis skamba toks žemaitėjai. Žiūrėk, tai mes visi dabar grįžkime tą praeitį į tuos laikus, nuo ko viskas prasidėjo, nes aš prisimenu, kai dar buvau visai toksai, kaip sakyti, na jau be ragatkės kišeniai, bet dar paaugliai, kai buvo tokia banga Šiauliuose. Šiauliuose, va, tam mieste būdavo šitaip, kad jeigu pasako, kad atvyksta kažkokie tai muzikantai ar grupiai iš Telšių, tai buvo kokybės ženklas garantuotas, nes tada buvo Antanėlis, ar ne? Tada jau pats buvo toks Helmantas Stanevičius, čia žvaigždėje šokiuose grodavo koverius, cepelinų nerealiai, visi iš proto eidavo. Ir paminėk dar, su kuo pradėti tada, kas dar čia, iš Telšių? Čia jau buvo ne pradžia, čia jau buvo kitas etapas. Mes pradėjome su Pažemėcku. Pažemėckas. Jo, pradžioje buvo, aš kai pradėjau, jie mane kai priėmė į statybos trestą ten Telšiuose, tai buvo viena grupė, Pažemėcko grupė, ir mes irgi ten tos koveris ten marėm, irgi ten jodai. O paskui vėliau biški atsirado vat, Stanevičius, Kelpšo Artūras, nu, dar būgnikas iš Telšių toks Vasilijus buvo, ir aš bosu grojau. Bet nu, jo, mes Telšiuose kultūrkiai grojom šokiuose. O dabar dar bosu kartais pagrojai? Ne, taip, oficialiai ne. Yra geresnių? Mano sūnus groja, bosu dar turi grupę Telšiuose. Tai dabar vis tik tais, tada Telšiai buvo toks kaip, na, roko forpostas. Vien tai, kad Antanėlis išnešė į Vilnių ir Vilniui tą startą su Jesus Christ Superstar pastatymas. Tais laikais, na, visą pogrindį, visą tą undergroundą mūsų sudrebinę buvo kaip reikalas. Ir buvo iš tikrųjų ta nuostata, netgi ir klaipėdiečiai ir visus sakydavo, kad muzikantas iš Telšių tai yra garantuota kokybė.
Nu, čia... Čia komplimentas, ar ne? Dažnai čia komplimentas, sako. Bet nu, aš dabar, kai pasižiūriu atgal, tai mes buvom grinai vaikai, kurie kopijavom tos koverius, bandėm daryti. Galbūt kitose miestuose kažkaip užlauždavo jūs. Tam reikėjo drąsos. Žinai. O tu tame amžiuje ir Lenino paminklą sudaužėm. Ir viską, žinai, ir taip toliau. Va, rokas tai ir yra revoliucija. Tokie buvom, negalvojom apie pasiekmes, jau galėjom ten užlėkti taip, kaip priklauso. O tos rokus grojom. O kas ir užlėkė. Todėl, kad kažkaip nebijojom. Žiūrėk, ekspromptu iškart pasakyk kokią nors grupę arba dainą iš tų laikų, kuri tau yra įstrigusi. Iškart pameni, kad jūs ten darėt kopijas, grojat šokiuose, nesvarbu kur. Ai, būtent įstrigusi daina. Jo, vat ką dabar iškart pirmą paminė kažką? Space Trucking, The Purple, tas... No, jo, ne ten nesai labai, žinau, kad tau nesu koverdėjų, bet dar ankstesnis. Jo, tas man įstrigo, nes vienas iš pirmųjų toks buvo mano... debiutas. Žiūrėk, tai visa ta mokykla buvo paremta roko tavo kaip atlikėjo. Tu mokysi kopijuodamas iš roko atlikėjo, ar ne? Tai Gilanas, na, jis dainuoja šiek tiek aukščiau ir ne taip, kaip tu. Ar... Nu, tais laikais. Tais laikais galėjai. Aš dar buvau, jaunas balselis buvo dar. Dabar jau per toną reik žeminti. Gerai, ženkim toliau. Kada parašyti pirmąją savo dainą? O, čia neatsiminsi niekaip, nes... Na, tu tai galėsi. Čia gilioji vaikystėje. Rimtai? Nes aš pradėjau iš karto, pradėjau mokyti su gitarą gruoti ir automatiškai pradėjau kažką kurti savo žą. Iš karto? Iš karto. Du, tris akordus mokėjau, bet pradėjau kurti vaikiškus ten gabalėlius. Ten. Čia tai šio laikinis tas anekdotas, jeigu pasimokai, išmoki tris nu, akordus, tai gali jau Eurovizijai dainas rašyti. Nu. Aišku, o iš tų jokinga, laikų, bet... iš tos jaunystės kas nors yra išlikę? Kokia nors daina? Ar... Kurią mes dabar dar grojam, yra toks perslidų ledą gabalas. Tai kiek jie metų? 73 metų gabalas. Rimtai? Ir mes dabar grojame, žinom. Aišku, jau pakeistas, jis ten surokintas, viskas, bet tekstas išlygęs viskas, žinai. 73 metų? Jo. Tai grupė studija Litinskas paskambino, sako, ar mes galim tavo tą gabalą pagruoti? Galvoj, gruokit, žinai. Bet sakau, tekstas ten iš viso tokio 15 mečių, žinai, svaičiųjimai, kažkokį nesąmonį, žinai, nesvarbu, sak, mes gerai, ir jie kai padarė, ir aš nuo to laiko irgi galvoju, o kodėl man negruoti, žinai, nu jie pradėjo ir aš. Žiūrėjo, kita tema yra tokia gan dviejopa, jeigu aš neteisus, tai tu mane pataisysi. Gerai, teisys. Tavo dainas dažnai atlieka kiti atlikėjai ir grupės. Na, man yra tekę girdėti daug labai dainų, tavo dainų, kurias atlieka dainininkės, dainininkai, grupės, visa kita. Žodžiu, tu esi toks kaip kompozitorius, kurio kūrinius nemažai kas atlieka, bet pats šiai dienai, na, jeigu pasakysiu, kad tu esi žvaigždė, bus ne visai teisinga, ar ne? Nu kaip jūs, ką jūs dabar, kaip jūs drįstate? Na, atleisk. Kaip jūs drįstate? Atleiskit, jeigu ką ne taip pasakiau. Nu, tai ne taip pasakėt. Bet arenose tai nekoncertuoji. Aš esu žvaigždė. Bet arenose tai nekoncertuoji. Dar palaukite. Ai, dar viskas ateity. Kartu visi... mes susimėsim. Laisvai. Fiksuokit visą tai. Bet žiūrėk, jeigu rimtai, tai vis tik tais specialiai esi rašęs dainų kitiems atlikėjams. Specialiai. Štai, vat, pavyzdžiui, tam atlikėjai, na, tarkim, Žvaguliui rašau dainą. O vieną gabalą Žvaguliui... Rimtai pataikiau. Ir man užėjo toks, o galvoju, čia jam tiktų, žinai. Ir būtent jis dainuoja dabar. Aš nenoriu, kad lietus pasibaigtų. Jis tą gabalą padarė ir gruoja. Bet specialiai jam kažkai. Specialiai. Nu, jis Rušaitė biškai yra to. Mhm. Šiaip tai, kad kitiem rašyti, nu, ne, aš, jeigu jie mato, kad ten neblogas gabalas, ar galima, nu, tai prašau. Tai, žodžiu, tu vis tiek esi toks autorinis atlikėjas, kuris rašo savo, koncertuoja,
Ir ar to tau pakanka šią dieną? Kuria prasme pakanka? Na, ta prasme. Nu, jeigu... Visom prasme. Visom prasme. Pragyvenimui. Nu, šiaip ne taip, pragyvenam, šiaip ne taip, reikėtų geriau daugiau, kad būtų. Žiūrėk, tai dabar vis tik tai grįžkim į tą laikotarpį, kuris tavo labai ilgas nuėtas kelias, buvo visokių periodų, ar ne, buvo sunkesnių, lengvesnių, tai dabar tiesiog pats prabėk ir pasakyk, arba tiesiog pasakyk, koks tavo periodas vat, buvo tas... blogiausias, tarkim, pradėkim nuo blogų, paskui perėsim prie gerų dalykų. Kuris buvo sunkus, kurio tu nekartotum dabar? Jo, aš galiu papasakot trumpai, glaustai ir aiškiai. Aišku, pradžioj mokyklinės tas periodas, kai buvo, tai pradėjom groti čia viską. Ir koveriai, ir tai jaunystė, čia ir Šiauliai buvo okupuojami kartais. Ir aš po to išėjau į kariuomenę, dviem metam, dar Hebra buvo su Helmiu, dar jie gruoja, ir čia tresti, prašydavo laiškus, kaip čia gerai viskas. Po kariuomenės, o tas blogiausias laikotarpis mano ir prasidėjo, žinai. Aš taip skaityčiau, kad tas 9 metai, nuo 21 iki 30 metų, aš galvoju, kad man tas laikotarpis pats toks, ir gėriau labai smarkiai, ir apsiženėjau, ir vaikų prisidariau, ir įsiskyriau, ir Vilniuje gyvenau, ir su Hebra Vilniuje grojau, bet visur buvo lydėjų smarkus alkoholis, žinai. Nebijai viešai apie tai kalbėti, ta prasme, nesidėjai. Visi žino, ką čia... Bet ta prasme, dauguma yra linkę tuos blogus, sunkius dalykus. Ai, palikti liktais jų nebūtų blogai. Ne, nu, bet tu iš juos kaip perėjai. Sakai, tu manęs paklausė apie tą blogiausią laikotarpį. Aš taip ir pasakau, žinai. Buvo taip, kaip buvo, žinai. Buvo baisus periodas, baisus. Bet paskui atėjo tas. Paskui atėjo, galiu pasakyti, 29-30 metų, kai jau buvo įsiskyręs, atėjo nauja meilė, kuri pasakė, stop, Kęstuti, ir man to užteko, žinai. Užteko, aš mečiau. Aha, tai reiškia... Ir, o kai mečiau, prasidėjo vėl viskas gerai. Šalepam ieškok moters ir moters yra jo, stipru, ar ne? Jo, jo. Ar rašiai specialiai dainų iš meilės, apie meilę iš Nu, tik, tikriausiai, matai, tas laikotarpis, kaip pasakau, 9 metai ten ir buvo kažkokių grojimų, nepagrojimų, bet jis buvo toks, iš to laikotarpio, o nuo 30 metų aš išleidau pirmąjį kompaktinį tą diską, viską, iš to ir pradėjau semtis, matyti tos, tų tekstų, žinai, tos, tų, kas buvo bloga, kas buvo gera, žinai. Iš to, kaip sakant, liūno, galbūt ištraukiau daug tų dainų. Tikro jausmą to, skausmą, ne? Nes viską daug lengviau yra išsakyti, kai esi pats patyręs, nes dažnai patyrusio ir jauno atlikėjo tiek muziką, tiek dainų tekstą iš to atskirsi, kai yra dirbtina ir kai yra tikra. Taip. Ar esi skaičiavęs, kiek dainų esi sukūręs? Skaičių kokį? Čia praktiškai neįmanoma. Vienas tik bandžiau skaičiuoti kažką tai, kai man pasakė, ten, žinai, televizijoje, kaip sakė. Ten vienas sako, Kęstutis sukūrė 140 dainų, žinai, kitas sako 200 dainų, žinai. Bet aš kai pagalvoju, pagal CD išleistų kiekį, jis yra apie 20 kompaktinių. Rimtai? Nu. Oho. Tu duodai. Jeigu taip dar tos vaikysis suskaičiuoti, ten bus 400. Bet aš ne taip skaičiuoju. Yra, aišku, pagal diskus yra virš 200, taip žinai. Bet skau, žinai, Hebris skau, kada reikia padaryti sąrašą, kurį mes gruojam, daliai skaim, aš padarau maksimum 50 gabalų ir viskas tom baigėsi. O koncertam kiek reikia? Maksimum 20. Taip. Dar sutraukia, bet išlieka. Tai patys geriausiai, namiausiai. Kai taliuoji dažnai programą? Ne. Aš bandžiau, kai taliuoti, bandžiau. Tai, ką tu darai koncerte, tai yra labai patikrinta, tikra ir viskas aiškia. Jo, nes susilaukiau tokių priekaištų. Aš irgi čia
pradžioje galvoju, o čia laivas išplauks, nebegruosiu, jau viskas pasieno gabalas, žinai, ruduo, nebegruosiu, pasakys paskutinį kartą, žinai. Saka, tu durnas, žmonės, sako, o kur ta daina, o kur ta, taip, kad be tų senų gabalų niekur nedingsi. Mm-hmm. Ir taip, kad išeina, o nauja įdėti, vieną, antrą, nu trys. Labai sunku naujas adaptuoti, žiūrėk, aš paimsiu dabar tavo diską naują ir plokštelę parodysiu, aš tai yra dvigubas vinilas, prabanga, klausyk, tai yra tikra prabanga, aš dar tik ruošiuosi vinilinę plokštelę padaryti, bet tavo mėgėm, čia yra ir senų, ir naujų, ar pagrindė senos dainos? Nu, čia vat pagrindė, tai žinomi gabaliukai, žinomi. Žinomi, ar ne? Jo. O naujam albume yra? O naujam yra tik nauji. Kiek dainų bandai įtikinti žmonės, kad yra geros iš naujo albumo ir groji, pavyzdžiui? Aš sakau, kad geriausias iki šiol išleistas mano albumas, man geriausias. Bet koncerte... Kitiem irgi gerai, žinau. Ne, tvarkoja, aš nesiginčiau. Bet koncerte yra... Nu, viena daina, tai jau man ruska patinka visiems. Lietas gabalas, žinai, melodingas, gražus. O tu lyrikas pats esi? Lyrikas rokeris. Mėgstu ir sunkią muziką, ir lyrišką. Tai kad tu mėgsti, tai čia yra viena tema. Ne, tu jis paklausi. Bet pats, kai būni scenai, ko žmonės tikisi iš tavęs, vis tiek jauti, kad nori. Nu jie tikisi. Tu... Su sunkios muzikos, žinai, Lietuvoj. Jo. Su sunkia muzika. Nors kai kuriuose vietuose. Pavyzdžiui, Vilniuje dažnai koncertuoji? Nedažnai. Nedažnai. Tai ten galima būtų ir sunkiau pagroti, ar ne? Būna momentų, kai pagruoju, žiūri, kad žmonės, jo, jiems gerai. Mm-hmm. O čia muzikantai sako, negruok tu ten, ką mes gruosime, ateina, sako, žiūrėk, seniai žmonės, sako, žinai. Mm-hmm. Sako, varom pagal programą, o ten buvo pridėjęs jau tų rokinių gabų. Ir gerai, praėjo gerai. Mm-hmm. Sako, kuo įsigando? Eksperimentų nebijai ir svarbu, kad tas tikrumas... Aš visą laiką eksperimentuoju. Kiekvienas kompaktinis diskas vis kitoks yra. Mhm. Drasu. Dauguma ir pašnekovų, ir laidos buvo taip, kai kurie seni liūtai, tigrai ir panteros pasakodami apie savo muzikinį kelią ir istoriją, dažnai pabrėžė, kad na, Lietuvoje tokia yra truputį konservatyvi, nusistovėjusi ta tokia atmosfera ir jeigu tik tu bandai eksperimentuoti per daug, tai gali iškristi iš traukinio. Turi tokį jausmą ar nepritartum tą minčią? Aš kažkaip jaučiuosi iškritęs iš traukinio jau seniai. Kodėl? Nu, taip ant plauko kybau, kaip aš sakau, žinai, taip. Vat. O kokia priežastis čia? O, nu, vat, priežastį pasakėjai. Todėl, kad aš, pažiūrėjau, nebijau eksperimentuoti ir muzikantams sakau, kodėl jūs man, kaip žiūrėjau, sėdėti 70 metus, sakau, sėdėti. Man tai, pavyzdžiui, tas labai keistas, kaip žiūrovai, aš pats daug labai koncertų lankau ir keistas tas yra dalykas, nes natūralu, kad senos stiprios dainos jos turi būti koncerte, bet jos gali ir vienaip ir kitaip skambėti tiek užsienio žvaigždžių koncertuose, tiek mūsų atlikėjų koncertuose. Stebina tai, kad, pavyzdžiui, mūsiškis, na, sukoncertavo vieną kartą matėjai kokią nors grupę arba ten. Ir tiesiog gali žinot, kad taip ir bus ir daugiau gali nebeiti ir nežiūrėti. Tai tu į tą sąrašą nepapuoli? Aš programos turiu gana nemažai. Ir jeigu leidžia kokiam festivaliai rokiškai pagruoti, aš jau dedu visus rokinius. O dėl populiarumo padarytum kokiu nors netikėtų žingsniu? Na, pavyzdžiui, nežinau, padainuotum su kokia nors merginų trijo. Aš padaryčiau žingsnių daug dėl populiarumų. Pavyzdžiui? Tik tai ne tokių, kurie ten mane išžeistų, ar pažemintų, ar... Iš vidaus, ar ne? Ta prasme, nuogas į sceną neįtum, ar ne? Jeigu sakyt, nuogas bus pilnas. Ne. Neveža. Ne, nebe mano amžiais. Gerai, o kokį nors popsą su kokiais nors vestuvininkais pagruotum? Ne. Na, aš tai jau kalbu apie tą haltūrą. Ne. Bet kai kurios grupės tokios eina tuo keliu ir gan sėkmingai visai renka. Nu, pavyzdžiui, kaip Rondo. Na, jau čia užvarė. Nu, grinas popsas. Dabar, ką Rondo daro, nu, tai čia nebe Rondo jo. Tai čia tavo tokia griežta nuomonė? Žiauru, man žiauru, žinu.
Jau čia užvariai, Fara liks nepatenkintas, nepyk Fara. Nepyk Fara. Ne, nu, yra, aš kaip prisimenu rondo, tai buvo, kažkokio rondo buvo. O dabar, jeigu jie groja visą vestuvinį repertuarą, nu, tai ne, čia jau neberondo. Iškirpsite. Ne, žiūrėk. Iškirpsite. Gerai, gerai, pažiūrėsim. Tu pats tą žinai. Su tom žirklėm. Jo, tai yra, iš tikrųjų yra sunki tema, nes ne taip paprasta būti rinkoje. Paklausiam, žinai, ir turėti savo veidą. Aš tą pagal save žinau, ir tu žinai. Žinau, aš viską, žinai, kaip, jeigu, kaip tu sakai, jeigu... Tu paliktum populiarus dabar, tu padainok ten su tais dainą ir paliksi populiarus. Mhm. Nu, aš abejoju, ar tai būtų dabar. O jeigu? Nu, sakyčiau. Nu, kartais tu pagalvoji, aha, kažkokiai tai masiai, tu pa... O, jis dainu. Įsivaizduoju, kaip būtų įdomu, net man būtų įdomu, pavyzdžiui, pasiklausyti. Kestutis, Jablonskis ir grupė 6-9. A, o, nu. Ne, ten nu, su 6-9 bus įdomu. O, matai, o tai bet čia galima daryti kažką tai su jom. Mm-hmm. Bet jeigu su manim darys kas nors, pavyzdžiui, nenori ką nors sakyti, bet ir aš turėsiu žinai, daryti, pavyzdžiui, ten, žinai, kai buvo jaunas brinelis, žvegiau kaip biržigalis. Nu, atrodys bepratis, jie buvo išprotišiai. Klausyk, bet kiti gali pasakyti, kad a taip pat tai beprotis. Koks jis skirtumas? Pažiūrės tą laidą, sakyt, klausyk. Blogiau nebus, chebra, varykit. Kaip jūs tai? Tai gerai, kitas mano klausimas yra, dauguma muzikantų irgi yra praėję tą mokyklą, čia ne paslaptis, kas vestuvėse grojas. Uuu, daug. Nu, tai jo dabar sakai, prolelį. Daug, vestuvė anksčiau, jo, kol... Aš nebuvau įlipęs į tą traukinį, tai aš gruoju vestuvės, mes dviesi ten gruoju. Mhm. Bet čia ir, irgi patirtis tam tikra. Nu, aš, pavyzdžiui, vestuvėse nesistengdavau simuliuoti, o dainuodavau, kaip turi būti. Ir tai neatsiliepia, pavyzdžiui, ne. Ilgai vestuvėje dirbant. Ar turėjai kada nors, tarkim, su balso stygom problemų, nes tavo toks balsas pakimęs šiek tiek, kartais, kai dainuoja, aš jau čia sakau, kaip kolegai, toks jausmas, kad dainuoja ant ribos, nes, žinai, ims ir nutrūks kažkokia stiga. Biški toks stilius pas manęs yra, pastebėjau, kartais toks paspausti, žinai. Bet čia natūraliai gaunasi, nėra jokių problemų. Jo. Tai tas labai džiugina. Sakyk, prašau, su kuo... Nežinau, čia toks gal klausimas banalus šiek tiek, ir bet vis tiek standartinis mūsų laidoje buvo taip. Jeigu dabar tau nuskiltų tokia galimybė dirbti scenai su kokia nors tavo žinoma, tau žinoma žvaigždė, grupė, atlikėjais, kad ir apšildant prieš koncertą, žinai, dabar visi žvaigždės ir buvę ir esamos dažnai apsilanko pas mus, tai su kuo tu norėtum dirbti kartu, pabūti scenai kartu, tai pasakykime. Apšildyt, pavyzdžiui. Čia pasauliniam lygiai. Taip. A. Pasauliniam. No. Muse. Muse? Oho, tai bet moderni grupė čia nekokie. Nu, tai čia mano geriausia grupė. O kur Dipiopul? Penkime, nu, Dipiopul yra stalčiui. Kaip stalčiui, tai jie dar gyvi, jie dar... Nu, nesvarbu, bet aš jūs tai žinau nuo pat vaikystės. O jeigu su jais, jeigu jau jie atvažiuotų, tai nebenorėtum gruoti. Ne, jūs kokie, kaip paklausyti, taip pasakėjau. Gerai, tvarko, jūs, o su lietuviais? Kartu koncertuosiu. Su lietuviais? Ir apskritai, kaip tu lietuvi žiūri yra. Į festivalius, kaip žiūri, ar tau patinka juose dalyvauti, kai daug grupių vienoje scenoje būna. Jeigu pakviečia, patinka. Jeigu nepakviečia, labai nepatinka. O nesi labai išrankus, ar ne? Ne. Nu, žiūrėk, ar nerzina tavęs kaip gyvo atlikėjo, jeigu tu lipi į sceną, atlieki su grupe, arba bent jau pagal fonogramą dainuoji gyvai. Nu, kaip dabar, ne, buvo tame. Kur? Zdebskio apdovanojimas. Na, tarkim. Nu. O jeigu šalia kas nors, reiškia, tiesiog... Diską įsideda ir jie skamba geriau negu tu. Bet aš galiu pasakyti, kad ot skamba būtent blogiau jie. Saliai tai, bet pavyzdžiui, parodys per televizorių. Nu, per televizorių, aš nežinau, jeigu gerai, tu sudainuoji, nežinau, man ten skambėjo labai gerai. Tvarkoji? Gyvai dainavo. Jo, bet aš ant jų nepykstu.
Ant ko? Ant tų atlikėjų, kurie ten pasileidžia pilną tą fonogramą, žinai. Nes jiem leidžia. Kas organizuoja, jiem leidžia tą daryti. Ta prasme, tavęs nerzino, jokio diskomforto, tu nejauti tam ar ne. Nu tai jeigu jie kitaip negali. Žodžiu, tai... festivaliai yra blogi tie, kurios tave nepakeitė. Taip, o visi taip. Kiti yra geri. Čia klausyk, gera mintis, aš ją irgi užsiprašysiu. Man labai patinka. Visi festivaliai geri, kur mus pakeičia. Jeigu nepakeičia, tai... Žūdų šūdas. Nu. Čia ne aš taip sakiau, čia tu taip sakėjai. Atsiprašau, aš prisprūdo. Nusprūdo. Gerai, tai dabar tai jau kadangi mūsų linksmas pokalbis artėja į pabaigą, ne, dar nesurimtiek, dar mes ką nors rasim ir tavo kokią dainą pakrosim, į laidą įmontuosim. Iš naujo. Prašau, bet čia su vaizdu reikia. Sakai, kad klipų nemėgsti, nedarai. Kodėl? Nu, aš supranti, kaip yra finansiniai Mango? Dalykai, yra visų pirma. Ir esam padarę su Rokiučiu. Bendrai, aš duosiu, liktai turiu mašinoje kompaktą, kuri yra klipas. Šiauliuose darytas. Bet parodo vieną kartą per televiziją ir viskas neberodo. Tai kam jis reikalingas? Ir montuoju tik pinigų. Kodėl Lietuvoje nėra populiarių muzikinių laidų? Populiarių, ne kokių nors pagidavimų koncertų, kur bobutėms yra, o normalių muzikinių laidų, vienu metu jos lyg kaip ir būdavo, o paskui dingo kažką, kodėl jų nėra? Nežinau. Žmonėms nu, nereikia? Kartai žiūri, dabar dainuok mano dainą, ten susirenka už talo, jie ten... Tai yra ne tai. Ar nu, tai ne tai, aš irgi, pažiūrėjau... Su samo šnekinu, sakau, nu padaryk tokį, žinai, gyvą hebrą ateina, gyvai groja, o tokie klausimai, žinai. Grinai kalbi, nueini, pagruoji gabalą gyvai, vėl ateini pačiai, tau paskambina, kokie nors gerbėjai, pagruokite, nu, tokie, čia yra kopijuota, aišku, bet aš... Bet tai natūralu, ar ne? Bet tai kodėl negalima tai padaryti, žinai. Manai, kad tai būtų įdomiau, negu kad ten dabar tos visos bežioniukų diskotekos, kaip per televiziją. Aš net kai kurių laidų pavadinimų nepadėjau. Ne, aš... Kovos muzikinės, ringai. Nežinau, aš tu... Aida, ringai, nėra. Nu, kažkokie yra. Nu, tai pamėgdžiuojimai visokie ten tu... Nu, kažkokie tau tos daliai didesnėje reiškia, jie patinka. Ar ne? Nu, taip. O turi vidinę tokią nuostatą kokią nors. Vat, pavyzdžiui, jau čia tai aš nedalyvausiu. Turiu. Gali pasakyti, jeigu nori. Nu ten, kur atspėk dainą, ten visi, ten tos mergos, ten blūdė, ten žinai, šokinėja, ten žinai, visi takšna, rankas, ten daužo, žinai, tokie, žinai, pamaivas, visi, žinai. Klausyk. Nežinau, man nepatinka. Mes čia gerai pakalbėjom, kaip žinai. Ne, nu aš pasakau, kas man nepatinka, kas man patinka. Aš to ir klausiu. Aš dėl sakau, tai televizija, nu ten jie, ką jie ten žaidžia? Gerai, tai dabar pasakyk artimiausią savo planus. Išleidai nu, nerealu. Klausyk, aš tas vinylas, tai čia iš vis kosmosas kažkoks. Dailininkas piešė, dailininko darbas. Vinylą, kompaktinį diską, artimiausią savo planus, pasakyk. Nu, tai... Gal jau naujo, ką nors? Matai, tu jau papasakosi trumpai. Papasakau. O metai buvo tie tokie, išleidau tą kompaktą ir išleidau vinylą per metus laiko. Dabar aš... Ir aš ne, gyvai senus gabalus, 16 gabalų, grinai, su Hebra, pauk studija. Kaip senoviai darydavo, kokie bitlai, ar ne? Ir dabar turiu dainininkę, pasiėmęs pas savęs tokią Simoną iš X-faktoriaus, gal biškį, o tai į komercinę pusę, o tos gabalus mano, žinai, dainuojant duetais. O padarysim tokį kompaktėlį ir paleisim jį tai, dabar artimiausiu laiku. Tai klausyk, pabaigai mes, kai darysim dar kokią nors keisto formato laido, buvo taip, atvažiuosi sudainuoti? Tai aišku. Laisvai? Laisvai. Super. Ačiū tau už pokalbį. Ačiū. A viskas? Viskas. Dar reikėjo nors pasakyti. O buvo taip. Į ranką palaikytams. Kiek laiko turim? 30 beveik. Super. Nieko kirpti nereiks.
Nu, bet apie rondą ten iškirp, nu ačiū, tai iš tikrųjų supiks, baigt. A, durna. Baigt tu. Iškirp, iškirp. Nu, gerai. Tai ekraną pastatyk, tu ekraną, kad neblizgėtų. Aha, va, dabar. Ir palaikyk. Aha. Keturis, kaip sekundės. O, labai gerai. Aha. Da, diskelį tą. Supranti, nėra to blogo, kas neišėjtų. O, o taip, o neblizga. O, palauk, tai ne, taip, taip. Biškiu aukščiau. Opa, laiko. Nuogi kaip vaikai, pamiršė, kad viskas.